Surinkinėsime kameros malūną. Mums reikės pasiimti mūsų plastikinį vamzdį ir surasti jo lygsvarą. Pasiemam taip pat šalmą, išimam vidinę dalį. Ant varžto uždedam porą veržlių, prakišam pro šalmo vidinę dalį. Prakišę varžtą uždedam porą poveržlių, dantytą fiksuojamą poveržlę. Pasiemam mūsų plastikinį vamzdį ir uždedam ant varžto. Kai vamzdis yra uždėtas ant varžto, uždedam porą poveržlių, dantytą poveržlę ir dar kokias 4 poveržlės. Ir užsukam. Apverčiam šalmą, įdedam vidinę dalį, surinkę pagrindinę kameros malūno dalį, galim pradėti tvirtinti kamerą. Užfiksavę ant vieno vamzdžio galo kamerą, kitame gale tvirtinsim svorį. Į pragręžtą skylę įdedam varžtą ir atitinkamai kameros svorio įdedam reikiamą kiekį poveržlių. Ir užsukam veržlę. Dabar mūsų kameros malūnas yra paruoštas testavimui. Tokį prietaisą lengva pasigaminti. Jis kainuoja žymiai pigiau nei panaši įranga. Sukuria įdomų filmavimo rakursą ir sverto sukimosi pagalba filmuoja dinamiškus, neįprastus kadrus, kurių komponavimas lieka jūsų fantazijai. Šio prietaiso pagalba jūsų filmo veikėjas, aktorius ar dokumentinis personažas gali tapti operatoriumi. Įrenginys yra lengvai išardomas ir galima naudoti jo detalės atskirai. Jeigu norite pasižiūrėti gautą rezultatą, spauskite taip.